Vasario 14. Sodomos link. Abraomas priartėjęs tarė: ar sunaikinsi teisųjį kartu su nusikaltėliu? Tai nėra tavo būdas nužudyti teisųjį su nusikaltėliu, kad teisusis gautų tą patį, kaip tik tą darys. Ar visos žemės teisėjas pasielgs neteisingai? Pradžios knygos 18 skyriaus nuo 23 iki 25 eilutės. Abraomas pagerbė Dievą ir Dievas pagerbė jį, papasakodamas jam apie savo planus ir ketinimus. Ar aš nuslėpsiu nuo Abraomo tai, ką aš darau, sakė Viešpats. Tikėjimo vyras meldėsi už Sodomos gyventojus. Kartais juos išgelbėjo kardu, dabar jis stengėsi gelbėti maldą. Jis maldavo su gilia pagarba ir nusižeminimu. Pats būdamas nusidėjėlis, meldėsi už nusidėjėlius. Visi, kurie artinasi prie Dievo, turi turėti tokią dvasę. Tačiau Abraomas parodė pasitikėjimo vaiko, kalbančio su mylimu tėvu. Jis prisertino prie dangiško žinianešio ir karštai meldėsi dėl savo prašymo. Nors Lotas ir tapo Sodomos gyventojų, tačiau jis nedalyvavo jos gyventojų nuodėmėse. Abraomas galvojo, kad tokiame dideliame mieste turėtų būti daugiau tikroje Dievo garbintojų. Abraomas į Dievą kreipėsi ne vieną, bet daug kartų. Matydamas, kaip jo prašymai yra patenkinami, jis tapo drąsesnis ir tęsė tol, kol gavo užtikrinimą, kad miesto bus pasigailėta, jei jame bus rasta net ir 10 teisiųjų. Meilė žūstančioms sieloms įkvėpė Abraomo maldą. Bjaurėdamasis pasaulietiško miesto nuodėmėmis, jis troško, kad nusidėjėliai būtų išgelbėti. Abraomo gilus susidomėjimas Sodoma rodo, kokį susirūpinimą mes turime jausti dėl neatgailaujančių. Mes turėtume neapkęsti nuodėmės, bet užjausti ir mylėti nusidėjėlį. Visur aplink mus yra sielų, einančių į pražūtį, tokia beviltiška ir baisia, kokios laukia Sodoma. Kiekvieną dieną kam nors baigėsi išgelbėjimui skirtas laikas. Kiekvieną valandą kas nors peržengė ribą, kur malonė nebegali jų pasiekti. O kur yra balsai, perspėjantis ir maldaujantis, prašantis nusidėjėlio bėgti nuo jo laukiančios pražūties? Kur yra ištiestos rankos, traukiančios jį iš mirties? Kur yra tie, kurie su nusižeminimu ir neblėstančiu tikėjimu meldžiasi Dievui už jį? Aš regiu, kai mano tėvo žemėj pravirksta jo siųsti angelai. Aš regiu, ką mano ir brolių darbai lemia, kai už nugaryje pamirštas tu. Kai už nugaryje pamirštas tu. Atleis, Mesijau, švenčiausias, už
nuodėmę žemišką mano, kurią tu plovei savo krauju. Nuskaistink trokštų aukščiausios drabužį mano nebaltą, kalbėk man savo gyvų žodžių. Kalbėk man savo gyvų žodžių. Atnaujink mane savo gyvų žodžių. Aš nedrįščiau pamiršti tave. Aš nedrįščiau pamiršti tavęs.